moteriškas kolektyvas. Iš tikrųjų sutarėm, bet būna visko, ten visokios depresijos, nuotaikų kaitos ir visą kitą. Bet man patinka, kaip jos bendrauja ir, žodžiu, viskas gerai yra. Jei būtų blogai, merginos tikriausiai nešoktų kartu jau 3 metus ir nebūtų sukaupta tiek pasiekimų bei laimėjimų vietinėse ir tarptautinėse scenose. Todėl visai nenuostabu, kad studija Red Lietuvos talentuose. Skaupanas, už savaitės laiko atranka ir viskas. Didžiausia jų svajonė dabar patekti į finalą. Nors ne, labiau svajojama apie nugalėtojų laurus. Mes jaučiame stipresnės ir norim save parodyti. Tuo labiau, kad esam iš tikrųjų ganėtinai pasitikinčios šiais metais, ar ne? Jei laimėtų, visas tikrai vyktų į tarptautinę šokėjų stovyklą Čekijoje. O gal ne visas, bet visi? Šiandien studijos vadovė Rugilė žada staigmeną. Kai aš sakau, išnaudoti. Išnaudoti reikia vyrus. Ne, juokauju. Ni pucha, ni pira. Scenoje raudonkuokštės merginos ir vienas vyras. Red Studija. She says don't let go, never give up, it's such a wonderful life. Don't let go, never give up, it's such a wonderful life. Čia žiūrėkit, dar kažkas ir parašyta ir atrodo CSI. Išžudyti visi. Čia panašu į masinę kapavietę. Atvira. Kreipiamės į teisėjus gal. Čiagi parašyta Red. Ai, Red, ne CSI. Kągi, publika bent jau dalis jos šėlsta. O ar patiko Red Studijos pasirodymas mūsų talentų teisėjams? Žinot, aš galiu pasakyti, kad Lietuva, apart krepšinio, alaus... Krepšinio. Tikrai gali didžiuotis aukštomis, didelėmis, gražiomis šokio tradicijomis. Ir jūs esate vieni iš tų, į kuriuos mes galime žiūrėti su pasididžiavimu. Šaunuoliai.
Šiaip, Rūta, kada paminėjai krepšinį, tai aš pagalvojau, kad vienintelis gal priekaištas man pasirodė, kad būtent tas vaikinas vienintelis, kur šoko. Kartais atrodydavo, kad jums besarmatė vis tiek krepšinis smagiau negu šokiai. Šiaip jau. Bet gali būt, kad tai tik tai mūsų įspūdis ir be jokios abejonės žmonės per televizorių ekranus. Jos specialiai tai padarė, kad jos dar geriau atrodytų. Supratau, tada jūs merginos Jom iš nuostabios vis lygių nėra, suprantate? Šaunuolė. Man atrodo, kad jūs esate mūsų projekto puošmena. Jūs esate talentingi. Jūsų tiek daug ir man šiandien pasirodė, kad per mažai. Aš noriu dar daugiau. Aš noriu šventės švęst. Dėkojame. Dabar vėl bus daug triukšmo. Nes čia buvo, ir mes sakom ačiū, Red, kurių numeris šį vakarą yra 08. Kai tik paskelbsime balsavimo pradžią, aš manau,